Birštono kurorto šventė vainikuota taip pat nuotaikingai, kaip ir pradėta. Sekmadienio rytą visa bendruomenė buvo kviečiama į savivaldybės aikštę, kur merė vaišino šventiniais pusryčiais. Skanus blynai, kitos vaišės, trenki kapelos muzika suartino bendruomenę ir dar kartą įrodė, jog Birštone žmonės moka švęsti ne tik griausmingai, bet ir tvarkingai bei įdomiai. Dėkojame organizatoriams. Šventė jau į pabaigą. Kokie įspūdžiai visų pirma po šventės jau sekmadienį? Labai geri. Galvojau, kad bus sunku organizuoti pusryčius, kurie jau tampa tradicija. Bet žinokit, tikrai buvo nesunku šiandien atsikelti, nes žinojau, kad tai bus džiaugsmo pusryčiai, kadangi ateina žmonės, kaip girdėjote, jie tikrai su džiaugsmu ateina į šitą renginį. Todėl tikrai nebuvo sunku. Labai džiaugiuosi. Kaip Birštonas pasikeitė nuo praėjusių metų? Na, manau, tie svečiai, kurie atvažiuoja rečiau, jie labiau mato tuos pasikeitimus. Ir jie iš tikrųjų pasakė labai daug komplimentų Birštonai, kadangi labai gražiai yra tvarkomas viešosios erdvės, padaugėjo pas mus gėlynų, yra tvarkomi seniai apleisti pastatai, yra statoma nauja sanatorija. Aš manau, kad daug pasikeitimų, bet po kokių metų kitų bus jų dar daugiau. Aš tą pažadu. Patiko gero dalyvauti beveik visose šventės dalyse. Jūsų pastebėjimu, kuri šventės dalis sulaukia didžiausio susidomėjimo, birštoniečių ir svečių birštonų? Mes planuodami šią šventą galvojame, kad įdomiausia ir turbūt reikšmingiausia dalis tai būtų parko atidarymas. Į parko atidarymą atvyko nemažai svečių ir birštoniečių. Manau, kad čia buvo akcentas. Be abejo, labai dėkoju kultūrai ir kultūros darbuotojams už nuostabią koncertinę programą. Labai šaunu viskas. Ar planuojama kažkas naujo kitais metais? Be abejo, bet leiskit man paslapčių neišduoti. Ateisit, pamatysite. Ko palinkėtumėt visiems birštoniškiams šventės proga? Geros nuotaikos, sveikatos ir būti tokiems, kokie buvo iki šiol. Labą dieną, matau, dešat pusryčius, tai ką čia skikit, ko vaišinate svečius? Ir... Taip, vaišiname gerą. Pagamino mūsų kaimiškosios bendruomenės, taip pat vaišinama grikių košė, tradicinė dzūkiška ir taip pat blynai. Svečiuose svarbiausia su ko valgyti, o ne ką valgyti. Šventė jau į pabaigą. Kokie įspūdžiai po penktadienio, po vakar? Nemanau, kad šventė dar baigėsi. Man atrodo, kad ji tęsis bent daugelio žmonių širdyse, prisiminimuose. Man atrodo, kaip organizacinio komiteto pirmininkas, kad vertino puikiai. Aišku, išskyrus, kai kurie jauni žmonės galėtų būti santūresni ir kultūringesni, nes paskui būna per daug rūpešių ir nemalonumų aplinkiniam. Šiandien metu kalbino tikrai nemažai žmonių ir supratau, kad birštoniečiai ir birštono svečiai tikrai mėgsta švęsti. Bet girdėjau tokių gandų, kad per Jonines, per birštono šventę yra išnaudojamos lėšus ir per joninę šventę nebebūna tokia linksma. Tai ar šiais metais gali birštoniečiai ir svečiai tikėtis gerų joninių? Matote, kaip taip sutampa, kad mes esame birželio antrąjį savaitgalį nusistatę savo tradicinę kurorto šventę, o joninės būna visur, o Birštonas yra vienas. Todėl joninės galbūt iš tiesų būna vos ką atrodytų silpnesnės. Ačiū. Vyksta dabar merys pusryčiai, merys sukvietė. Visus kaip vertinate tai, kad merį visus žmonės sukvietė ir kartu pusryčiavote sekmadienį? Teigiamai, labai patenkinti, žodžiu, šventė labai graži ir tikrai, kad palinkėsim, kad ir toliau tos šventės vyktų ir labai labai jau patenkinti likom. Šventės, sakėte, likot patenkintos. Sakykit, kaip jums merį Birštono, ar džiaugiatės ją? Džiaugiamės, tikrai džiaugiamės, labai labai tikrai padeda žmonėm ir tikrai visuomet gali kreiptis, visuomet tau atsakys labai. Šventė jau į pabaigą. Ar galite pagaliau atsipūsti? Na, galėčiau pasakyti taip. Organizatoriam paprastai šventė pasibaigė, kada jie išleidžia paskutinius svečius, išvažiuoja paskutiniai atlikėjai, o po to atsibūdus kitą dieną bandai suskaičiuoti ir pagalvoti, ar su visais maloniai elgėjaisi, ar visus tinkamai priėmėjai ir išlydėjai. Tai aš manau, kad ta šventė iš tikrųjų pasibaigs mums pirmadienį, antradienį, kai dar reikės suskaičiuoti, kur mes ką įdėjome, kur mes paslėpėme save,
savo nuovargį ir paskui vėl iš naujo galvoti, ką sugalvosime kitais metais ir kitai šventai. Be abejo, visą laiką organizatorius galvoja, kaip gera būtų pabūti iš šalies ir pamatyti savo rezultatą, ką tu kuri darai, kas pasiseka, kas kartais neįvyksta. Tai blogai yra turbūt organizatorių, kadangi negali viso to pažiūrėti iš viršaus, lakoniškai, pasverti, pasvarstyti, bet paprastai organizatorius šventės bėgioja su telefonu rankoje, pergyvena už kiekvieno tikslų atvykimą, pavykusi momentą, siužetą, ar viskas gerai gaunasi. Ir tada tu staiga pagalvoji, o Dieve, kodėl tu pasirinkai šitą profesiją? O po to pagalvoji, kokia aš laiminga vis tik tai, kadangi iš tikrųjų gali prisiliesti prie intelektualių žmonių, pasvarstyti, kuo gali pradžiuginti žmonės. Ir iš viso malonu, kad kažkas vertina, atvažiuoja, kritikuoja, pagiria. Žodžiu, šventės organizatoriaus toksai darbas dalia ir be abejo rūpešiai. Sakėte, apie šventę nuspręsit, kaip pavyko tik vėliau. Tačiau kol kas kokie, kaip manote, kol kas ar pavyko realizuoti idėjas? Idėjų visų nepavyko realizuoti, be abejo, nes truputėlį palyjo. Bet oras labai kartais pakoreguoja kai kuriuos sumanytus dalykus. Deja, manau, kad kai kurie momentai nauji įvesti visai pasiteisino. Aš manau, kad visai smagu šeštadienio rytą pabūsti su smagia linksma kompanija, kurie groja, triukšmauja mieste ir kviečia, bando visus pajungti šventinį nuotaiką. Tai aš manau, tai buvo toks vat, vienas naujasis akcentas šventėje. O ką dar galiu pasakyti? Gal aš nieko, viską pamiršau. Be lietaus, kokio dar sunkumų pasitaikė organizuojant tokią šventę? Sunkumų mes didelių neturime, birštoniečiai. Organizuojant būtent tokią šventę, tai būna sunkumas didžiausias susitarti su oru ir numatyti, kokie žmonės atvažiuos iš išėjų. Ta prasme, parinkti skirtingų skonių ir skirtingo lygmens reginius, renginius. Todėl, kad žmonės yra labai įvairūs. Ir jeigu vieniems patinka džiazas, kitiems patinka popso muzika, kitiems galbūt tikrieji menai, klasikinės muzikos. Ir visą tai reikia sutalpinti, ir visą tai reikia apgalvoti, kaip sudėlioti. Tai, va, tai turbūt būna pagrindinis toksai problema, kaip pasverti ir kaip tikslingai kažkur kažką paskirstyti. Taip pat ir galvojam ir kiekvienais metais vėl pasižiūrim, pasitikrinam save. Ir dabar matau trūkumų, bet galbūt šiais metais nusprendėte, kokios skonio žmonės dominuoja Birštono šventėje. Aš kaip ir sakiau, labai gaila, kaip pačiam reikia nu, ta prasme, užsiimti, bėgioti, sustyguoti kiekvieną detalę, labai sudėtinga pabendrauti ir pažvelgti iš šalies, kokie ta publika atvažiuoja. Bet man patiko, ta prasme, atsiliepimai, kiek sutikau pažįstamų, kurie prabėgom, pasidžiaugia, atsivežė savo svečius. Turbūt vis tik tai žmonėms reikia to išgrynintos gero intelektualaus meno. Aš galvoju taip. Ir ta, kas mane labiausiai liūdina, tai prigėręs, apsvaigęs jaunimas. Mane kiekvieną šventę tas labiausiai liūdina ir aš visada galvoju, ką padaryti tokio įdomaus jiems, kad jiems nesinorėtų svaiginti salumi. Tai šiais metais aš kiek pastebėjau gatvėje, tai iš tikrųjų buvo daug atvažiavusių vilniečių. Teko sutikti tie, kurie specialiai atvažiavo į parko atidarymą pasižiūrėti. Ir buvo labai daug atvažiavusių naujų muzikantų, kurie pirmą kartą pabuvojo Birštone ir jie patys grodami pasidžiaugė ir nustebo, kad toksai yra gražus kurortas, sutvarkytas, švarus. Aš manau, kad dominuoja vis tik tai intelektuali publika, pradeda dominuoti mūsų šventėse. Tai aš to labai džiaugiuosi.